Dainuok kaip paukštis danguje. Daina gyvent netrukdo niekam. Ir kas gražiausia žmoguje, tegu dainoj kitiems palieka. Net daiktų tapusias mintis, tegu visad daina palydi. Kiek žemę besiaubė mirtis, o žemė vis dainuoja, žydi. Likimo vėjau, ką neši? Tu kaitra želmeniui ar lietų, sunku atspėti, dievaži, ir tam paukšteliui, ir poetui. Kažkur tikriausiai susieina visi keliai, visi takai, kaip žodžiais rūvantys į dainą, kaip žemėn saulės spinduliai. Kažkur subėga visos upės, nors ir sruventų pamažu. Ir vandenynas turbūt supas ir mano prakaito lašu. Tame bujojime aplinkui tu jau visai neišimtis. Einu ir aš, kur susitinka visų svajonė ir viltis. Pamario vėjos kūriau svajonę, pamario vėjos uždėjau viltį, pamario vėjai mano kelioniai, pirmas siekimas skristi ir kilti. Ačiū už žaibus, jodą, ozoną, ačiū už žvilgsniui atvirą plotą, ačiū už gęstančią saulę raudoną. Ačiū už dieną skaidrią, miglotą, ačiū už šitą amžiną mūšį, jūros ir kranto, vėtrų ir medžių. Jei neparpuoliau, jei nepalūžau, nors pavėluotai, ačiū jums, ačiū. Dienos, kai bangos puola ir puola, jos ne vien gintarą mėto į širdį, smiltim paverčia stūksančią uolą, supa ir neša viltį ir mirtį. Kas tai supranta, sielą užvaldo, vien nemari amžinumo idėja. Pamario saulės amžinos valdos, amžinas ryžtas pamario vėjų. Šimtmečiai tavo veidas kaptavo, gėjus laikas dailino, drožė, viskas ne tavo, viskas ne tavo, visos svajonės, mintys ir grožis, daug vargingiau nei iš akmenio kieto, kuri šiandieną skulptorius ima, tave sukūrė, ir netikėtai viską gavai tarsi palikimą, genuose jo išmintis užrašyta. Pats sau ir nuodas, pats sau ir vaistas, kaip tu apviltum genijų šitą viską iššvaistęs. Įbridau į laiką lyg į jūrą, ką dar amžių bangos pasakys. Prie ramybės kranto jos sugūra ir kalnais vėl kyla prieš akis. Brisk per jūrą, brisk per laiko gelmę, amžinų kelių ieškojimo tiesos. Tik bijau, kai šitai bangos alma, ar išgirstas tavo šauksmas sos. Tau ir man tas amžinas supimas, tau ir man ta ateities grėsmė, ir gal tik laimingas sutapimas, kad mums ošia jūra kaip giesmė. Gal išnyksim, gal visi išnyksim, kas aplinkui mus ir mumyse. Liks kaip riksmas, tik tai vienas blyksnis, liks erdve tik skriejanti šviesa. Viskas jį sujungia
ir išskaido, ji mirtimi gyvastim dosni, kurs naujas ji medžiagas ir veidus, kurie bus už mus tobulesni. Skaudžiai tobulėjame ir kintam, tapdami lėtai vieni kitais. Pažiūrėk, kaip stebuklingai švinta, su šviesa gal kas ir čia ateis. Mintys tampa daiktais, daiktas vėl keičias į mintį, gula vieni ant kitų, į žemės juodas gelmes. O kasgi vis dėlto mes, kiekvienas bandom įminti, kaip bandom įminti savo buvimo žinias. Viskam ateina laikas, gimimui, meiliai ir mirčiai, tai vis iškilmingi ėjimai pro chlebenamas vėjų duris. Ir pažymėti veiduos su dienų neišdildomais kirčiais, patys laukiam kaip vaisius, kol laikas ateina nukrist. O stebuklinga gamta materija jungs ir išskaidys, nugrimzdę net į gelmes, vėl į dausas pakils. O iš tavo jaunatviško juoko beliks gal mažiau tik kaip aidas, kuris dienų gaudime pamažu ir visai nutils. Prūsai. Paoškit žaliaskariai bokštai, tai jums šlovė ir pagarba. Paoškit žaliaskariai bokštai, man mano protėvių kalba. Galiu jums pasakyti tiesiai, kad aisčių ainis tebesu. Jūs kilkit į padangę šviesę, lyg debesų, lyg debesų. Gal jiem lengviau bus mane regint, kape nors ašaros nudžius, kad nepavyko juos išdegint, kad jie man virto į medžius, kad niekas jų nenugalėjo, kad jie manoj širdį gyvi, kaip medžiai tie, palinkę vėjai, galingi, gražūs, dideli. Iššaukusi pasotink, ištroškusi pagirdyk. Gimtoji žemė, motina, visų atjauski širdis. Paguoski, kas nuliūdo, pakelki, kas parpuolė, nokinki brandų grūdą, auginki vešlią žolę. Dėkodami už būtį, visi tavim žavėjos, tik leisk ilgiau pabūti dar žalio lauko vėjos. Tai ne laukas, tai ne upė, tai ne kelias, tai ne paukštis, tai ne vėjo genama vilnis, tai materija, tik atomai, ląstelės ir jų stebuklingas darinys. Geniali mintis kūrėjo jautė saiką paukščio formoj ir lietaus lašuos. Ta nepakartojama mozaika aš širdį nešuos. Kur kas buvo, kur mes esam, kuo mes tapsim, kuo sugrįž, kas buvo lygi mūs. Laikas kaip varveklis, saulei dyla kapsi, lemdamas kiekvieno likimus.